Pirmadienio rugsėjo 16 dienos laidoje. Užimtumo tarnybos duomenimis kėdainiečiams pateikiama vis daugiau darbo vietų. Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje skaitytojų laukia jau antras kraštietės Sonatos Dirsytės istorinis romanas Iš didumo kalinė. Prie Švento Juozapo bažnyčios eksponuojama paroda Istorijos ženklai Dubingių kryžiuose. Naujų įmonių atidarymas ir aktyvi veikla žemės ūkio sektoriuose bei šios produkcijos perdirbimo gamyklose sąlygojo, jog vis daugiau kėdainiečių vasarą nesunkiai susiranda darbą. Užimtumo tarnybos duomenimis per 3 vasaros mėnesius buvo įdarbinta net 813 žmonių, kuomet praėjusiais metais per tą patį laikotarpį 751. Visgi ir darbo ieškančių žmonių truputį padaugėjo, tad kai kuriems siūloma keisti turimą kvalifikaciją ir įsigyti paklausesnės profesijas arba aukštą pridėtinę vertę kuriančias kvalifikacijas. Rugsėjo pirmąjį dienai Kėdainių skyriuje užimtumo tarnyboje buvo registruoti 2430 bedarbio statusų turinčių asmenų ir registruotas nedarbas rugsėjo pirmąjį dienai Kėdainių rajone buvo 8,5%. Palyginus situaciją su praėjusiu metu atitinkamu laikotarpiu yra šiais metais truputuką 0,1% punktų registruotas nedarbas didesnis. Jeigu žiūrėtume skaitinę išraišką, tai yra 38 bedarbiais registruota daugiau negu praėjusiu metu tuo pačiu laikotarpiu. Šalies nedarbas rugsėjo pirmąjį dienai yra 8,8%, o Kauno apskrities regiono nedarbas yra 9,6%. Reikia pasidžiaugti tuo, kad Kėdainių rajono nedarbo lygis rugsėjo pirmąjį dienai yra žemesnis tiek už šalies nedarbo lygį, tiek už Kauno regiono apskrities nedarbo lygį. Vasara įprastai yra jaučiamas tiek Kėdainių rajone, tiek visoje šalyje darbo rinkos aktyvumas ir darbdaviai daugiau registruoja laisvų darbo vietų, taip pat asmenys daugiau įsidarbina į laisvas darbo vietas. Per šių metų 3 vasaros mėnesius darbdaviai Kėdainių rajone pateikė 785 darbo pasiūlymus, tai yra daugiau negu praėjusių metų tuo pačiu laikotarpiu. Praeitais metais buvo tuo laikotarpiu pateikti 763 darbo pasiūlymai. Ir daugiausia darbo vietų buvo skelbiama paslaugų ir pramonės sektoriuje. Paslaugų sektoriaus darbdaviai daugiausia laisvų darbo vietų registravo virėjų, pagalbinių virtuvės darbininkų, vairuotojų, pardavėjų, sandėlininkų, prekių, rušiuotojų, valytojų darbo pozicijoms. Pramonės sektoriaus darbdaviai daugiausia ieškojo maisto produktų fasuotojų, pakuotojų, mėsininkų, operatorių. Per šios 3 vasaros mėnesius bendradarbiaujant su regiono darbdaviais, bendromis jėgomis pavyko įdarbinti 813 užimtumo tarnybos Kėdainių skyriuje registruotų darbo ieškančių asmenų. Per praėjusių metų atitinkamą laikotarpį įsidarbino 751 asmuo. Kaip įprastai, mūsų rajone daugiausia asmenų įsidarbino pagalbiniais darbininkais, krovikais, pakuotojais, pardavėjais, valytojais, virėjais. Kadangi darbo rinkoje yra stebima mažėjantis darbo pasiūlymų skaičius nekvalifikuotam darbui, labai aktualu yra profesinis mokymas įgyti darbo rinkoje paklausias profesijas. Todėl didelis dėmesys yra skiriamas profesinio mokymo priemonės organizavimui. Per šiuos metus nuo sausio pirmos dienos Kėdainių rajone 159 asmenys dalyvavo paramos mokymuisi priemonės, tai yra 2x daugiau asmenų dalyvavo minėtoje priemonėje negu praėjusių metų atitinkamų laikotarpių. Ir daugiausia kėdainiškių rinkosi profesinio mokymo priemonė iš paramos mokymusi priemonės paketo. Tai pasirinko 69 asmenys ir keli metai iš eilės yra stebimos tendencijos, kad populiariausios profesijos yra renkamosi motorinio transporto priemonių kroviniams vežti vairuotojų, individualios priežiūros darbuotojų, elektrikos, santechnikų, apskaitininkų mokymo programos.
Taip pat reikia pasidžiaugti, kad 30 rajono darbo ieškančių asmenų pasirinko aukštą pridėtinę vertę, kuriančias kvalifikacijas. Tai yra dažniausiai mūsų klientai rinkosi programavimo, skaitmeninio dizaino, duomenų analitikos, dirbtinio intelekto mokymo programas. Mikalojaus Daukšos viešoji biblioteka kėdainiečiams pristatė jau antrąjį kraštietės Sonatos Dirsytės istorinį romaną Išdidumo kalinė, kuriame aprašoma nežinoma ir dramatiška Žygimanto Senojo nesantuokinės šeimos istorija, o įvykių centre ypatingos ir nepelnytai užmirštos Lietuvos istorijos moterys. Šiandien Kėdainių Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje pristatoma mūsų kraštietės, neatsitiktinai būtent čia, Sonatos Dirsytės antroji knyga. Tai jos istorinis romanas Išdidumo kalinė. Mes prisimename, kad pirmasis jos romanas Fata Morgana, pasakojantis Kėdainio krašto moterų legendas, istorijas sulaukė didelio susidomėjimo. Na, o šis antrasis jos romanas nukelia skaitytojus dar seniau į 16 amžiaus LDK ir abiejų tautų respubliką. Romano centre vėlgi moteris. Moters tema, matyti autoriai, yra labai svarbi, net ir tokia feministinė galbūt tema. Ji rašo apie nepelnytai užmirštas, tačiau ryškų pėdsaką palikusias moteris. Tai yra nesantokinio Žygimanto Senojo vaikų motina Kotryna, jos dukra Beata ir anūkė Elžbieta. Ir visų šių trijų moterų gyvenimas dėl vyrų įtakos, dėl vyrų noro turėti galę turtus ir tuo labiau dėl jų pačių noro netiduoti tų turtų ir žemių buvo tragiškas, buvo dramatiškas. Tai šis romanas ir sukasi apie jų pastangas išlikti. Taip pat daug pasakojama apie dvaro gyvenimą, apie karus, apie situaciją tuometinėje Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje ir Lenkijos karalystėje, apie karaliams tekusius nelengvus pasirinkimus. Man regis šioje sonatos knygoje yra svarbiausia mintis, kaip yra baisu, kai žmogus nėra savo likimo lėmėjas. Jis yra priklausomas nuo valstybės, nuo karalystės interesų ir asmeninio gyvenimo laimėj vietos nebelieka. Šią knygą, kaip ir pirmąją Sonatos Dirsytės knygą, žinoma, galite rasti Kėdainių Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje ir jos padaliniuose mieste. Tai kviečiame užsisakyti internetu arba ateiti patiems ir skaityti. Romano autorė Sonata Dirsytė pasakojo, jog mintis parašyti šią knygą gimė keliaujant po aukštuosius Tatrus. Tačiau pats svajonės išsipildymas truko net 6 metus, nes reikėjo perversti daug istorinės medžiagos, kad ir įvykiai ir buities detalės atitiktų ano laikotarpio dvasę. Ne aš istoriją suradau, o istorija mane surado, keliaujant aukštuosiuose Tatruose, kopinėjant viršūnėse, tiesiog išgirdau apie tokią Beatą, pirmąją Tatrų turistę. Ir atrodytų, kokia tolima istorija, visai Lietuvai gal niekuo neįdomi, nes tai Slovakijoje žinoma asmenybė, bet pasirodo, labiau panagrinėjus, daugiau paieškojus informacijos, kad tai yra Žygimanto Senojo pirmosios meilės, su kuria jis kūrė šeimą, apie kurią labai mažai žinoma, na, ji yra pirmosios meilės dukra, Žygimanto Senojo iždininko, sakykim, teisėta dukra, bet gimus jau po iždininko mirties, bet istorikai labai ginčijasi, ar tai galėjo būti tikrai iždininko dukra, ar paties Žygimanto Senojo, nes augo nuo pat mažumės Žygimanto Senojo rūmose, šalia Bonos Forcos ir jos dukrų, tai ta istorija tikrai tokia labai įdomi, mažai žinoma ir na, norėjosi turbūt ją papasakoti apie moterų kovą už savo teisės tais laikais 16 amžiuje, kai na, tikrai tų teisių daigeliai dar tik auga. Taip susiklostė jos gyvenimas, kad labai reta iš meilės gimusi santuoka žlugo dėl mirties su Konstantino Ostragiškio sūnum Ilja. Ir vėliau ji kovojo labai už savo dukros teisės ir laisvę net, nes jaunėlė dukra, vienintelė Ostragiškių palikuonė tokia, kuri turėjo labai didelius turtus, norėjo labai apvesti
gąsdinti ir bandė ją ir grobti, ir Žygimantas Augustas per prievartą tekino, o Beata iš paskos stengiasi visaip išvaduoti iš tų jaunikių gniauštų. Ir galų gale ji atsidūrė pas kitą jaunikį, kuris tikėjosi, kad tą dukterį padės išvaduoti, nes buvo gan įtakingas, Lenkijos Seimo veikloje veikė ir tiesiog jinai nutekėjo į Kežmaroko pilį, nenoriu išduoti, bet vėliau gan taip tragiškai baigėsi jos kelionė ta kalnuose, kuri tikrai yra aprašyta, iš tikrųjų tokia vyko ir laikoma pirmąją tą turistinę kelionę. Turbūt buvo jos paskutinė ta kelionė jos laisvėje, nes vėliau buvo įkalinta ir tikrai visokių baisių išbandymų patyrė. Turbūt tokia įdomioji istorija. Taip, turbūt ta nelabai necukruota, kaip aš sakau, būna, tai žinom istoriją, ta cukruota su pabarstukais, kaip pavyzdžiui, romantizuota Žygimanto Augusto ir Barboros Radvilaitės meilės istorija, bet tu remiesi tais istoriniais faktais, kažkokia kalba maniera bandai pasisemti iš to meto laiškų. Nes yra užfiksuoti ir susirašinėjimai, įvairūs dokumentai, teismų bylos, tai kažkiek, žinoma, tu stengiasi pagauti tą laikmetį ir na, tarsi apsigyventi mintise tam laikmetyje ir matyti tuos veikiančius personažus. Kaip man tai pavyko, nu, čia jau skaitytojai turėtų turbūt įvertinti. O šalia yra daug įvairių šalutinių linijų, tai ir valdovų dvaruose įvairios intrigos, sąmokslai prieš valdovus, kaip sąmokslai prieš Stepono Batorą. Tikrai norėjosi tokį įvairialypį siužetą sukurti, kad galima būtų užčiuopti labiau tą laikmetį ir laikmečio dvasę. Tikriausiai daugiau sužinai apie tokias istorines asmenybes, kurias mes atrodo lyg ir žinojom, bet atrandi visai kitą jų pusę, sužinai turbūt daugiau ir apie laikmetį, tai turbūt visokeriopai praturtina mane kaip žmogų ir norėtųsi turbūt, kad daugiau apie tas asmenybę sužinotų ir kiti mano skaitytojai. Švento Juozapo bažnyčių šventoriuje eksponuojama kilnojamoji paroda Istorijos ženklai Dubingių kryžiuose. Parodoje pristatomos unikalios Utenos kraštotyros muziejuje saugomos vertybės, geležiniai kryžiai iš senosios Dubingių bažnyčios, aprašų ir fotografijų ekspozicija, nes patys kryžiai yra solidaus neeksponuotinio dydžio, ir kryžiaus formos akmuo, kuris buvo įmūrytas į 1678-1679 metų medinės Dubingių bažnyčios pamatus. Šitą idėją buvo brandinta ilgai, kai Dubingių bažnyčios mecenatė, menotrininkė, daktarė Aurelija Rusteikienė, jinai žinojo, kad mūsų muziejuje saugomas akmeninis kryžius, nors aš dabar turėčiau pasitaisyti, kryžiaus formos akmuo iš senosios Dubingių bažnyčios medinės pamatų puoselėjo, na, tokia tikrai labai drąsia svajonė, kad tas kryžiaus formos akmuo sugrįžtų į Dubingius. Į tą tikrai istorinę, autentišką vietą, kur jam ir vieta. Bet kaip tai padaryti? Parašėme projektą, to projekto dvi dalys, viena dalis, tai būtent kryžiaus formos akmuo sugrįžo į savo, na, aišku, ne visam laikui, bet kuriam laikui sugrįžo į tą vietą, kuri turėtų būti ir eksponuojamas prie naujos Švento Jurgio bažnyčios Dubingiuose, saugiam stikliniam gaupte, bet labai geroje vietoje visiems matoma su visa informacija apie jį. Ir antra, šito projekto dalis, tai ką čia matot, va šitai yra mobili paroda, mes tikrai neslėpsiu, mes didžiuojamėms šitą parodą, šitais stendais sukurtais ir čia tuose penkiuose mobiliuose stenduose ir kiekvienas iš trijų dalių, tai nuotraukos mūsų unikalių eksponatų, unikalių muziejinių vertybių, tai yra geležinės kryžių viršūnės iš tos, vėl sakau, sudegusios medinės Dubingių bažnyčios.
ir atlikti menotyriniai tyrinėjimai, gal ir istoriniai tyrinėjimai ir šitų kaltinių geležinių kryžių, nes žinių apie juos tikrai nėra daug, o žinių apie kryžiaus formos akmenį tuo labiau, nes tokių kryžių, na, Lietuvoje pas mus, mūsų muziejus saugomas ir dar kokie gal keli, na, du, trys, nedaugiau, tai yra iš viso unikali vertybė. Ir mes džiaugiamėms, kad galim tikrai visai Lietuvai pristatyti šitą parodą, nes plačiai visur reklamuojama ir per socialinius tinklus. Šita paroda keliavo per vietas susijusius su Radvilų gimine. Tai yra Dubingiai, taip ta lokacija pasirinkti ir Kėdainiai tikrai neatsitiktinai, nes Dubingiai, Vyžuonos, Utenos rajone, daugam tai yra keista ir netikėta, kad jos irgi tas miestelis gali būti susijęs su Vyžuonom, su tai ne Biržai ir ne Kėdainiai. Tai va, bet tai visos tos vietovės susijusios su Radvilų gimine, kovom ir bylom dėl bažnyčių, katalikai, protestantai, todėl ir pasirinktos būtent šitos vietos ir mes tikrai labai dėkingi ir seniūnui Vyžuonų ir Biržų muziejaus sėla direktoriai ir jūsų, žinoma, Kėdainių krašto muziejaus direktoriui už tai, kad sutiko priimti parodą. Ir tai ta žinia tikrai pasklinda po visą Lietuvą apie Radvilų giminę ir galų gale apie vertybės, kurios iki va dabar nebuvo nei tyrinėtos, nei viešintos, nei eksponuotos. Jos tiesiog buvo saugomos. Didžioji intriga slypi tame, kad minimi metaliniai kryžiai gali būti vieni seniausių tokio tipo paminklų Lietuvoje, o akmeninis kryžius apskritai užduoda daugybę mįslių ir kaitina tyrėjų protus, skatindamas kelti įvairias hipotezes bei prielaidas. Paroda bus eksponuojama iki rugsėjo 30 dienos. Rugsėjo 19-ąją 17:30 kviečiame į nemokamą Valerijos Klezmer Šerojot koncertą daugiakultūrėme centre. Koncerte skambės žaismingo akordeono ir tūbos ritmai, o juos papildys virtuoziškos ir aistringos klarneto improvizacijos. Maždaug prieš 5 metus viena garsiausia Europoje klarnetininkių Valerija Conte iš Italijos persikėlė gyventi ir kurti į Stokholmą ir aplink save subūrusi patyrusius profesionalius ir aistringiausius skandinavijos muzikantus sukūrė energingą ir uždegančią klezmer muzikos grupę. Laimingi žmonės žiūri tai, ką nori. Lengvai ir paprastai. Jokių laidų ar papildomos įrangos. Net ir neturint televizoriaus, bet kuriame ekrane. Kad ir kur nukaktum, veikia su bet kuriuo internetu. 14 dienų nemokamai. Iškart parsisintus programėlę ir be jokių sutarčių. Baltikum. Prisijunk vos per vieną minutę. Vaizdingose Labūnavos apylinkėse parduodami namų valdos sklypai prie vandens telkinių be tarpininkų. 10 arų sklypo kaina 30 930 eurų, 23 arų sklypo kaina 63 153 eurai, 24 arų sklypo kaina 65 178 eurai, 40 100 150 eurų ir 55 arų sklypo kaina 121 748 eurai. Elektra naujai atvesta požeminiais kabeliais, aptarnauja ESO, vanduo iš Labūnavos vandenvietės aukščiausios kokybės, aptarnauja Kėdainių vandenys, nuotekos prijungtos prie Labūnavos valymo įrenginių, suformuota žvyro kelias, saugi kaiminystė, šiuo metu jau pastatyti ir gyvenama 4 namuose. Kreiptis telefonu 8699366614 arba Facebook paskyroje Sklypai Labūnavoje.